Sveiki, labas vakaras. Nu ką, smagu, kad pasiekėm pergalę. Po Belgrado sužaidėm gana solidžiai, to ir norėjom šiandien. Ir svarbiausia, kaip visą laiką, kad žaidėm visi ir visi prisidėjom. Ir galbūt jaunimas kažkiek tai irgi gavo pasijusti žaidėjais, nes su tokiu kalendoriumi ir Lietuvos krepšinio lygoje ir Eurolygoje labai sunku jiem tų minučių gauti. Taip kad labai, labai geras vakaras mums. Treneri, šiandieną Lietuvos krepšinio lygoje Beno Udrichas debiutavo ir solidus jo pasirodymas ypač puolime. Kaip jūs vertinat naujoko žaidimą? Jo, nu, matom, kad jis tikrai patyręs, matom, kad viską mato, matom, kad tikrai gali priimti sprendimus. Klausimas, kiek greitai eis į kondiciją ir pradės žaisti aukštesnių tempų. Daugiau mažiau gavom to, ko ir tikėjomės iš jo, ir tokioj situacijoj, kokioj tikėjomės. Taip, kad reikia gerinti tik kondiciją ir tarpusavio ryšius su komandos draugais ir treneriais. Veikiausiai po to rungtynių Belgrade labai svarbi buvo žaidėjų reakcija ir turbūt šiandien nenuvylė jūsų, ar ne? Jo, nu, aš galvoju, kad mes kažkaip Belgrade neparodėm tikrojo savo veido ir tikrai kai kuriom situacijom buvau nusivylęs ir taip toliau. Ir iš kitos pusės sakau, kai ką ir suprantu, nes pat žinau, kad tenai nėra lengva parodyti savo geriausią krepšinį, bet tai nepasiaiškinimas, taip kad šiandien manau, kad atidirbom kažkiek, tai išsprendėm savus, kaip sakant, užduotis ir einam į laisvą dieną truputį ramesni. Pirmiausia, noriu pasveikinti Žalgirį su pergale. Na, apie žaidimą. Matėsi Žalgirio planas, koks buvo paruoštas, kad pastatėtų planą prieš mūsų pirmą numerį ir atjungi į žaidimą. Teko žaisti kaip ir pirmoje pozicijoje antram numeriu. Galiu pasakyti taip, kad ir pirmam šiam buvo žaisti sunku savo poziciją, tai antram, to labiau. Ir Žalgiris užžengėme tik pas mūsų. 18-4 tritaškius pataikėm. Kaip dar pirmoji pusėje laikėmės, trečiam kelinį žaidimas apgriuvo. Iškrito Koreniukas iš žaidimo, turėjo 4 pražangas ir labai jautėsi persvarą po krepšių Žalgirio tuo momentu. Negalėjom įmesti, gal ten metimą aišku ir sunkokai buvo, bet vis tiek gal žmogus su didesniu ūgiu būtų įmetęs. Klausimą. Treneri, Lesteris Metmantas nepateisina toliau jūsų lūkesčių? Ne, nu, šiam sakiau, kad matosi ne tas greitis, vėl tas pats. Pas mus akcentuojama, kad greitai kamuolį įsivaryti jau kiek įmanoma. Ir tos technikos kartais trūksta, jis taip pusė tos, kaip sakau, kojo žaidžiai ir sunku pasakyti, ar jis toks yra, ar jam reikia daugiau šansų duoti, bet šitų nėra kada šansų duoti. Šiuo momentu taip, nepateisina. O jūs pats ar tikite tų krepšininkų, ar galvojat jau dairytis naujo į žaidėją? Nu, kaip dairytis negalvojam, nes turim 2 žaidėjus. Margeris, aišku, dar nežino mūsų žaidimo, sunku jam žaisti pirmoje pozicijoje, bet, aišku, išmoks, pripras, taip kad nemanau, kad mes ieškosim kažko tai. Kaip sekasi Tadui Sedekerskijui įsilieti jūsų žaidimą jau šiek tiek ilgiau Lietuvoje ir pas jūs komandoje? Nu, matosi, kad jis nežaidęs eilę metų yra šitam lygi. Daug nežaidęs, gal ten kažkur kelias minutės ir žaidęs, turėjęs Ispanijoje, bet jeigu daug žaidimo laiko ir matosi sprendimai kartais klaidingi, nes nejaučia žaidimo, kartais nejaučia, kada už ataką užbaigt, kaip užbaigt. Kaip ir paskutintas momentas, kaip apsiginti, kaip sakau, tada nešok niekada, jeigu jau gazdina. Nu, čia ne, kaip sakau, nepatyrimas yra. Kiek ilgai dar Justo Tamulio reikės palaukti Nevėžiui? Nu, dar mano savaitė, 2, kol kas dar nėra vilčių kažkokių gerų.
SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.